Frankenceleris, kur tu eini? Grįžkite čia, jo. Nedrįskite atidaryti tų durų. Ei, grįžk. Grįžk. Ne, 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 nedaryk. Ne, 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 atseha. Pusiau. Ateino laikas miegoti. Dar 4 minutės. Štai ką jūs pasakėte prieš 4 minutės. Eikime laiptais aukštyn, į kurį bus jūsų tėvas, kad jūs įstumtų. Be to, manau, kad šis pasirodymas jums gali būti šiek tiek per baisus. Tai nėra labai baisu. Man tai iš tikrųjų patinka. Aš nebijau.